Sveiki, mano vardas Edmundas. Šiandien papasakosiu apie Geek Basket. Kaip žinia, turiu ką papasakoti tik todėl, kad sudalyvavom su Geek Basketu Startup Monthly Vilnius. Ir iš karto noriu padėkoti šitiem, noriu padėkoti šitiem gražuoliam, kurie suorganizavo visą renginį. Tai čia yra Daumantas. Daumantai, ačiū, paplam Daumantai. Ačiū Chebrytė, kad darot ir esat. Tai va, mes laimėjom, čia mūsų komanda. Čia yra, mane tikriausiai pažįstat, čia aš. O čia yra idėjos sumanytojas Geek Basketo, kuris tiesiog renginio metu pristatė idėją. Aš šiek tiek apie ją buvau anksčiau girdėjęs. Mane sužavėjo pats principas, kokią problemą jis sprendžia, galimybės tos idėjos. Užsikabliavau, sakau, davai darom, aš noriu prisidėti prie tavo komandos. Antrą renginio dieną jau turėjom prezentaciją, kurią pristatėm, kaip sakant, lankytojams iš Silicio slėnio. Jie mus nubalsavo teigiamai ir įmetė į finalą. Ten dar kartą pristatėme ir važiuojam dabar į Silicio slėnį. Esam treti, tarp kitko, ne pirmi laimėtojai, treti. Tai... Fainai, ne? Tai kaip viskas prasidėjo, labai trumpa tokia istorija, kodėl mane šitą idėją sužavėjo. Praeitus metus praleidau Indijoje dirbdamas, čia mane matote darbinę aprangą. Gerai, čia ne visai darbinė apranga, čia šventė vyko, bet galite pastebėti, kad mažus kubelius skirtus indams ir galite įsivaizduoti, kaip aš ten tildavau. Čia vyksta šventė Diwalis ir visi ateina apsirengę šventiškai, indiškai, dirbom Dubajui. Taip gavos, kad gavau, dirbdavau labai sunkiai. Įtemptas darbas buvo. Taip gavosi, kad gavau pasiūlymą iš kitos įmonės Turkijoje ir nusprendžiau viską mesti, iškeliavau. Deja, su turkais nelabai kas gavosi ir teko grįžti į Lietuvą, ieškoti darbo ir labai sėkmingai nusileidau Startup Highway. Taip įsiliejau į startupų judėjimą aktyviai. Pradėjau domėtis idėjomis, jų gyvendinimu, vis dar dirbau, dar nespėjau išeiti, tai tiesiog galiu priminti, kad jeigu kas domite Startup Highway akceleratorium ir norite savo idėją greitai prapušinti ir pakelti iki įmonės ir gero produkto, tai registracijos paskutinė diena yra pirmadienis, kada jūs galite nueiti startuphighway.com ir priregistruoti savo komandą. Bet iki Startup Highway man buvo šiek tiek problemų su tiek gaudavau darbo pasiūlymus, tiek pats ieškojau darbo ir turėjau šiokio tokio streso, nes kaip interneto marketingistas atrodo buvau lyg ir visai paklausus, tai gaudavau pasiūlymų per visokius Facebookus, LinkedInus ir pats ieškodavau įvairiose portaluose ir kad viską sužiūrėti, kur aš siunčiau CV, kur dar nesinčiau. Kur aš kokiais pasiūlymais domiuosi, man tai buvo problema, nes vienus, aišku, saugodavau mailę, kitus susirašydavau tiesiog į savo užrašų knygutę. Nežinau, kas esat susidūrę su tokia problema? Oho, tai praktiškai visi, tai galbūt neseniai teko ieškoti darbo arba ieškote dabar. Na, turiu jums gerą žinią. Yra geekbasket.com, kuris jau dabar sprendžia šitą problemą. Jūs visi galite nueiti geekbasket.com, prisijungti ir pradėti saugoti visus jums įdomius darbo pranešimus. Darbo pasiūlymus, interviu informaciją, pasiūlymų konkrečių informaciją, finansinės detalės, viską, kas susiję su darbu. Kaip tai atrodo? Na, iš pradžių jūs galite įsidėti mūsų socialinį mygtuką, Geek Basket, jis yra jau padarytas, prisijungia prie svetainės, jūs galite tiesiog jį lengvai įsikelti į savo bookmarksus arba jau greitai jį galėsite rasti po kažkuriais darbo pasiūlymais pačiam puslapyje. Ir paspaudę jį, jūs išvysite šitą lentelę, kuri jums parodys, kad darbo pasiūlymas buvo užsaugotas, jūs matysite, kad užsaugote visus kontaktus, darbo prašymą, kas, kaip, kur, viskas įvyko vienu mygtuku, jums nebereikia dėl to rūpintis. Einate į geekbasket.com ir matote visą pilną darbo aprašymą su visa informacija, kokia tik tai buvo puslapyje. Jeigu įmonė netyčia, pavyzdžiui, ištrins arba galbūt nusamdys kažką ir išims šitą darbo pasiūlymą iš savo svetainės, nieko tokio, jūs galėsite visuomet grįžti, bent jau pasidomėti, pažiūrėti,
ką jie siūlė, galbūt jie vėliau jums pateiks pasiūlymą. Taip? Tarkim, jūs sukontaktavote su įmonė nurodytais kontaktais, arba galėjote grįžti pasitikrinti patį darbo prašymą ir jūs pakvietė į interviu. Jūs susivedate visą informaciją, kaip perskaitėte ir matote, kada truks, kiek laiko truks, galite pasižymėti, su kuo susitinkate, kur susitinkate, kokia kalba reikės kalbėti, kad su Evgenija rusiškai prie Minsko susitinkam arba Ostine, Teksase. Po darbo interviu jūs gaunate pasiūlymą, gaunate konkrečias detalės, kada pradėti darbą jums reikėtų, dirbsite pilną etatą, pusę etato, ar jums reikės persikelti, ar jums reikės vizos, kiek jums mokės pinigus, kaip jums mokės pinigus. Visą tai vėlgi galite susivesti Geek Basket. Šitoje, ar matosi skaičiukai? Matosi gal? Tai va, viską galite susivesti Geek Basket ir lengvai pasilyginti vieną darbo pasiūlymą su kitu. Vėlgi, jums nereikės laikyti informacijos skirtingose vietose, nereikės lyginti Excelio su Gmailu ir taip toliau. Visas grožis yra šitas sukurtas mūsų programerio guru idėjos sugalvotojo Eugenijaus. Eugenijaus, atsistok biškį. Loja žmonės. Eugenijus visą šitą grožį, kur jūs dabar matėte, sudėliojo realiai per vieną mėnesį. Taip pat, kas esate girdėję apie Baltic Startuser, tai čia irgi yra Eugenijaus išradimas ir dailė kitų projektų. Apie mane čia labai daug ko nereikia pasakoti, užsiėmu pardavimais, marketingu. Turime dar trečiąją komandos narę Juratę, kuri užsiėma reklama. Ir artėjame prie esminio pranešimo punkto. Jūs galite Geek Basket jau dabar pradėti naudoti. Ir mes turime specialų jums slaptažodį, su kuriuo galėsite prisijungti prie mūsų svetainės. Nuėję geekbasket.com galite įvesti Vilnius su didžiąja V ir prisijungę prie sistemos išbandyti viską, ką aš jums dabar parodžiau. Ačiū tiek. Klausimai Edmundai. Aš neįsiu iš čia, kad dar už tos klausimą. Gerai, aš klausimą. Ar tau viskas suvesti reikia tenai, tai čia rankiniu būdu, ar kažkaip paspaudus mygtuką susidėliojęs visas vietas? Ten atėjus prie... Ačiū, Jonai. Ctrl-L. Ctrl-L. Jums užtenka paspausti vieną mygtuką. Geek Basket. Jūs jį įsikeliate į savo naršyklės bookmarksus. Aš net nežinau, kaip lietuviškai bookmarksus. Užrašinė. Kaip? Užrašinė? Tarp žymių įsikeliate mygtuką ir jūs visą laiką, bet kada jį galite paspausti ir mūsų sistema tiesiog nusiurbs informaciją. Tačiau, rankiniu būdu nieko nereikia, tiesiog tam naudus. Taip, jūs iškart matote tokį kaip preview, kaip ta informacija buvo užsaugota ir jeigu jūsų netenkina tas variantas, jūs labai matote šitą mygtuką galite paspausti ir tuomet rankiniu būdu pataisyti. Bet šiaip mūsų sistema, pavyzdžiui, su CV online, dirbkit, jau dabar veikia puikiai ir visa informacija, kurioje ten darbo prašymė, bus tikrai nusiurta ir saugiai patalpinta pas jūsų Geek Basket profilį, kuris atrodys šitaip darbo prašymas. O LinkedIn Jobs jau yra įdėti? Ne, prisijungimas kol kas yra tik tai su LinkedIn mygtuku. Mes labai norim išsaugoti visą sistemą saugią, anonimišką, kad jūs jaustumėtės patogiai ją naudodamasis. Mes svarstom apie platesnę arba gilesnę integraciją, bet tai kol kas planuose. Jeigu turi pasiūlymų, Mindaugai. Ne, taip, labai ir taip gerai vyksta darbo pasiūlymai, tai jums pradėtų, kaip sakant, gerą kontentą, gal turinį jūsų platformą. Taip. Ar dar bus klausimas? Geras atsakymas. Taip. Prašau. Taip. Pasidalinsiu, žinoma. Čia yra jūsų užsaugotas darbo skelbimas, taip? Jame yra daugybė informacijos. Jame yra darbo apibūdinimas, darbo pavadinimas ir plius minus aišku iš to jau vieno darbo, kas jūs domina.
kai jūs užsaugote kelis darbo pasiūlymus, mes galime susidaryti pakankamai tikslų įspūdį, kas jūs domina. Ir mes jums galime siūlyti darbus. Ir, žodžiu, mūsų principas ateityje bus, kad jūsų darbų sąraše viršuje kabės tie darbo pasiūlymai, kurie jums tinka pagal jūsų profilį, bet kur jūs anksčiau nematėte, yra jums siūlomi kitų darbo įmonių. Kitaip tariant, čia yra Google Ads perkelimų principo perkelimas į tiesiog mūsų sistemą. Tai mokės iš principo kažkokį mokestį tie, kurie ieško darbuotojų. Būtent, jo. Jums šita sistema yra nemokama. Aš irgi apie $. 78 000 čia bandomuoja. Taip. Jeigu viskas pasiteisina. Gerai, ačiū Edmundai.